Sveiki, jūsų dėmesio į savaitės aktualijų laida Mūsų savaitė. Ir dabar trumpai apie tuos reportažus, kuriuos mes jums parengėme šiam penktadieniui. Ir dar kartą apie rajono aplinkosaugininkus, arba kodėl jie nedalyvavo rajono tarybos posėdyje. Raseinių kredito unijos vadovybė piktinasi respublikinę žiniasklaidą. Nušviesdami nacionalinės kredito unijos veiklos apribojimą, jie neinformuoja, kad centrinė kredito unija dirba stabiliai ir pelningai, tarp jų ir raseiniškiai. Mėgstantiems gyvenimo komfortą naujas baldų salonas Raseiniuose. Atsargiai po sniegu ledas, saugokimės traumų. Šiandien į savivaldybės didžiąją salę rinkosi vietos politikai. Vyko eilinis tarybos posėdis. 36 tarybos posėdžių užsiregistravo 203 jos nariai, o pabaigoje jų teliko 20. Pagrindinėje darbotvarkėje buvo svarstami 11, o papildomoje dar 17 sprendimo projektų. Ne viena buvo keista, kodėl papildoma darbotvarkė yra per pus ilgesnė už pagrindinę. Pagrindinė darbotvarkė yra trumpesnė negu papildoma ir žiūriu, kad jau dabar tampa lyg ir norma. Tai. Aš galiu atsakingai tarybos nariai atsakyti šitą klausimą. Šiandien dienai tai yra paskutinis tarybos posėdis, kada mes nespėjame ir traukiame daug klausimų. Kiekvienai specialistui galiu pasakyti, kad nuo šiandien sprendimo projektai turi būti pateikti laiku, tik tai išskirtiniais atvejais bus priimti papildomą darbotvarkę. Na yra kaip yra, dirbti vis tiek reikia. Tad už tokią darbotvarkę visi tarybos nariai balsavo vienbalsiai. Taip pat galima būtų pridurti, jog kaip nekeista visiems svarstytiems sprendimo projektams šiame posėdėje taip pat buvo pritarta. Tad dėlių diskusijų taip ir nesulaukėme. Vakar Lietuvą sudrebino dar vienas bankinis skandalas. Nacionalinė kredito unija tapo pirmąją Lietuvoje kredito uniją, kurios veikla pažabota. Cituojant respublikinę žiniasklaidą, ją galima laikyti kone žlugusią. Tačiau didžioji dalis respublikinės žiniasklaidos net nesivargino informuoti, kad Lietuvoje veikia du panašių pavadinimų įsikūrę bankai – Nacionalinė kredito unija, kuri ir yra šio skandalo heroja, ir Centrinė kredito unija, kuriai priklauso ir Raseinių kredito unija. Be abejo, vakar pasirodė pranešimai apie nacionalinės kredito unijos ir joje fiksuotos pažeidimus, šurmulį sukėlė tarp raseiniškių kredito unijos klientų. Situacija, aišku, yra nemaloni, kadangi tas šešėlis krenta ant visų unijų, nors įvardinta, kad nacionalinė kredito unija, kuri randasi Vilniuje ir visai nepriklauso mūsų sistemai. Mūsų sistemai yra 63 kredito unijos, kurios priklauso centriniai kredito unijai, o ten apie 12 kredito unijų yra Vilniuje, kurios ten vienyje kažkokią asociaciją, kuriai vadovauja Varanavičius, buvęs futbolo federacijos, tas prezidentas, ten irgi toks šleifas. Tai ir visa afera vyksta pas jų, o tas šešėlis krenta ant visų, kadangi pavadinimas Blatnas nacionalinė kredito unija, tai visi galvoja, kad čia kaip centrinė kredito unija. Tai taip skambučių labai daug. Raseiniškiai yra centrinės kredito unijos. Raseinių kredito unija priklauso centriniai kredito unijai ir kiekviena unija turi savo balansą, savo statusą ir kiekviena dirba palei, kaip sakyti, savo veiklą vykdo ir už kitas neatsako. Raseinių kredito unijos direktorė ir valdybos pirmininkas Raseiniškius ramino, jų bankas veikia stabiliai, nieko bendro su nacionalinės kredito unijos skandalu, mūsų krašto unija ir centrinė kredito unija neturi. Be to, centrinės kredito unijos turi stabilizacijos fondus. Centrinė kredito unija, kuri vienyje mūsų 63 unijas, kuriai priklauso Raseinių kredito unija, yra veikia stabilizacijos ir likvidumo fondai, į kuriuos mes kiekvieną mėnesį mokam nustatytą pinigų sumą, kad esant reikalui, esant kažkokiem nesėkmėm, iš šitų pinigų būtų visi dalykai suvaldyti. Tai yra dideli pinigai ir manau, kad jeigu kažkam kažkokie įvyktų nuostoliai, šitais pinigais būtų viskas sutvarkyta. Amen. Ir dar, reiškia, jeigu kuri unija ten dirba, patyrė kažkokį nuostolį, nunešė kažkoks skolininkas, tai tai unija yra padidintas stabilizacijos fondą įmoką. Nes mes mokam kiek dabar 0,2, o kurios jau yra, kurios blogiau dirba, reiškia, jeigu jos buvo pasinaudojęs stabilizacijos fondų, tada jom ir padidintas 0,25.
Raseinių kredito unijos vadovai piktinosi, kad respublikinė žiniasklaida pateikdama informaciją tik dar labiau klaidina žmonės. Žmonių reakcija kokia? Žmonės jautrus. Bankų skandalai, sakykime, iš tikrųjų alina mūsų šalį. Ir pats didžiausias toks spaudos tas nušvietimas, kad tas nėra įvardymas, ten pastatas parodomas, kuris randas neaišku. Ir žmonės taip jau, aišku, kiekvieną savo pinigus, kaip sakyt, daboja ir pergyvena už kiekvieną litą. Pinigai neteina, iš dangaus nenukrenta. Tai kiekvienam įdomu, kaip pinigai saugojami yra. Ir aš, daleiskim, vakar paskutinis skambutį sulaukiau net pusė 10 vakare. Kai prasidėjo nuo pietų, taip ir ištisai. Tai, o šiandien kokia žmonių Raseiniškių reakcija ar ateina, ar kreipiasi, ar galbūt yra tokių, kurie galbūt nori pasiimti indėlį? Yra dalis žmonių, yra, aišku, kiekvienas su savo pinigėlius labai jisai, jam tai yra turtas be abejo. Visus nuraminam, tai, kad tikrai mūsų neliečia, kad Raseinių kredito unija veikia stabiliai, dirba pelningai, visi indėliai yra apdrausti ir tikrai patikimuose rankose jie yra. O tiesiog, jeigu jau žmogui labai neramu ir jis nori atsijimti, tai tikrai yra jiem gražinami pinigai. Ir... Bet tiesiog aš tikiuosi, kad jie vėl pas mūsų grįš su tais pačiais pinigėliais. O, sakykime, iš tikrųjų, čia ko gero didžiausia problema šiandienai, tai yra būtent labai panašiai skambantis pavadinimai. Panašus pavadinimai, nes ta unija, tai, nu, kaip sakyt, viešas pavadinimas. Ir kiekvienas tuo jam išgirsta tą pavadinimą ir ima, kaip sako, aš visą naktį kitą sak, nemiegojau, kad pinigai neprapulta. O jeigu kas liečia indėlių draudimą, daleiskai, mano indėlis nedraustas. Nes valdymo organų visų valdybos narių ir stebėtojų tarybos yra indėliai nedrausti. Kadangi mes nešam atsakomybę ir, aišku, ta skaidri veikla turi būti ir mano visi pinigai unijai ir kituose bankuose nėra. Jeigu kas daleiskime vyktų, aš netenku ne vieną litą. O mėgojot ramiai? Mėgojau ramiai. Taigi dar kartą, mėly Raseiniškiai, Raseinių kredito unijos klientai, jūsų bankas stabilus ir pelningas. Galiu pasakyti dar daugiau. Šiandieną man kaip tik pervedė įmonė dividendus, tai tikrai yra nemaža suma, skaičiuojama ne dešimtimis, o šimtais tūkstančių litų ir aš juos be abejo palieku kredito unijoje, Raseinių kredito unijoje, nes jie pasitikiu tai žmonėmis, kurie dirba ir galiu drąsiai pasakyti visiems raseiniškiam, kad tol, kol kredito unijos valdybos pirmininku bus Vincentas Macijauskas, kol bus tokia valdybos sudėtis, kokia yra dabar, kol vadovaus administracijai Žiūraitinė, Birutė Žiūraitinė, kol kreditų komitetui ir visas komitetas ir kreditų komitetui vadovaus Rūta Misevičinė, galite būti tikrai ramus ir saugus su jūsų pinigais, nieko neatsitiks. Jeigu mes šiandieną pažiūrėsime kredito, Raseinių kredito unijos balansą, tai mes kaip tik pamatysim ne išduotų paskolų, sakykime, kažkokių tai neiškių arba tenais įkeitimų stoką, kaip kad būtent su aukščiau minėta kredito unija. Bet mes kaip tik pamatysime, kad Raseinių kredito unija turi perteklinių pinigų labai daug. Ir greičiausiai yra tai, kad šiandieną Raseinių kredito unija moka vienas mažiausių palūkanų už indėlius. Tai aiškiai vėlgi pasako tai, kad būtent Raseinių kredito unijos finansai yra, ko gero, jei ne patys geriausi, tai vieni iš geriausių Lietuvoje. Todėl tikrai tai, kad dabar žmonės atsiminėja indėlius, paprasčiausiai yra, nu, sakykime, taip keista, nes bent jau šiandieną saugesnės vietos laikyti pinigam vargu, ar mes rasim. Mano tokiu vertinimu, kad vienodas šiandieną, vėlgi aš dar sik pasikartosiu, kas bus po 2 metų, po 3, nežinau, bet, sakykime, šiandieną, tai Raseinių kredito unijos bankrutavimo arba kažkokių tai galimybės mano asmeniniu vertinimu yra lygiai tokios pačios kaip SEBO, Svedbanko arba kitų vadinamųjų skandinaviškų bankų. Neverta panikuoti. Ne, tikrai, nes jeigu nors kiek būtų nors mažiausias
sakykime, pavojus, aš tikrai savo pinigų nelaikyčiau ten. Šiuo metu įsimintiniausia diena – 2012 metų 12 mėnesio 12 dieną naujo baldų salono Sandu Komfort atidarymas. Regis šio salono ir vakaro šeimininkams pavyko įrodyti, kad suderinus idėją ir norus galima pasiekti stulbinančių rezultatų. Metalinis angaras pasitelkus fantaziją ir kūrybą virto šiltu, jaukiu, išskirtiniu baldų salonu. Šeimininkai juokavo, kad bene didžiausia visų smalsumą sukelia būtent jų pasirinkta vieta. Vyksta dabar pas mus į šią vietą ir sako, vat kodėl Raseinius, kodėl kažkur laukuose, kažkur, vat kodėl ne Vilniuje, ne Kaune, ne Klaipėdoje. Tai mes taip ir tokia mūsų mintis ir buvo, kad logistiškai yra gera vieta labai. Tai vienodai pasiekiama tiek Vilnius panašiai, tiek Klaipėda, tiek ta pati Ryga, tarkim, tiek tas pats Kaliningradas. Ir mes lyg ir esam tokioj provincijoje, bet nu, esam šalia automagistralės. Labai lengvas susisiekimas ne tik paprastiem klientam, bet ir tiem didmenininkam, tiem patiem ir krovinius privežti ir juos išvežti, pakrauti. Nėra kažkokios spūsties ten į Raseinius važiuoti, tarkim. Tai yra labai patogu ir mes galvojam, kad ta vieta yra mūsų labai gera. Mintis, kai kilo prieš gerus metus turbūt. Sėdėjom, pagalvojom ir nutarėm ir padarėm. Ir patys rezultatu? Rezultatu esam labai patenkinti. Iš tikrųjų, per šituos metus pusantrų labai daug, aš manau, mes labai daug padarėme, labai daug pasiekėme. Raseinių krašte tik duris atvėręs baldų salonas jau vykdo savo veiklą ir jų atstovybės įkurtos ne tik Lietuvoje. Mūsų klientai jau dabar, mes turime klientų ne tik iš Lietuvos, bet iš kaimininės Latvijos turime. Toj pačioj Lietuvoje mes turime jau atstovus Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje. Taip pat turime iš atstovus iš Rusijos, iš didžiųjų tokių miestų kaip Maskva, Sankt Peterburgas, iš Kaliningrado srities. Tai, taip pat iš Norvegijos. Taip pat Norvegijos jau. Tai per tuos trumpus metus mes iš tikrųjų ne tik pastatėme tą didelį pastatą, tą projektą, čia buvo tik tai pieva ir daugiau nieko, mes per šituos metus ir sudalyvavome keturiose netgi parodose Lietuvoje, aplankėme taip pat ir užsienyje nemažai parodų, tuo pačiu susiradom labai daug didmenininkų ir jau dabar mes eksportuojame ir turime pirkėjų ne tik Lietuvoje. O nebaugu, sakykime, visgi tas ekonominis sunkmetis, jisai dar tebesitėsė? Nebaugu, nes jeigu bijosiu, tai nejudėsi prieki. Mes labai po mažais žingsneliais, bet mes labai ambicingi, energingi ir užsibrėžę tikslai. Ir aš manau, kad mes jau ateinančiais metais mes planuojame dalyvauti užsienio parodose su savo standais. Kadangi Lietuvoje labai gerai įvertinti esam ir netgi gavom apdovanojimą už geriausiai įrengtą standą Interdeco 2012 parodoje Klaipėdoje. Ir mūsų klientai, jie sugrįžta, mūsų lanko parodose ir jie tiesiog tiek susižavėję, jie mums labai daug padėko žodžių skiria, kas veda į priekį ir iš tikrųjų tik tais į priekį, nebijom. O kalbant apie klientus, kaip jūs manote, kokie jie atsiras nauji? Šiai dienai turite, o kokių naujų laukite? Tų pačių didmenininkų naujų. Planuojame užkariauti, ta prasme, įeiti į Skandinavijos rinką labai stipriai ir norime tiesiog grinai įsitvirtinti ten, kur jau dabar turime savo klientus, tai tose šalyse, kur paminėjo Svajūnas. O taip pat džiugu yra, kad žmonės, tie patys klientai sugrįžta pas mus ir dar kažką įsigyja iš mūsų baldų ir rekomenduoja ne tik perka, tarkim, savo būstui, bet rekomenduoja draugam, pažįstamiem, jie tikrai yra patenkinti labai gera kokybė, patenkinti geru aptarnavimu mūsų darbuotojų, dizainu, nes mes iš tikrųjų tai ir siūlome, ko nėra Lietuvoje. Mūsų baldai tai yra tokio išskirtinio dizaino, novatoriški ir jie niekur nėra eksponuojami, niekur nėra parduodami, tai mes tuo gal ir kaip ir laimime prieš konkurentus, kad siūlome tai, tokį produktą, kurio nėra. Ir tai yra ir gražu, ir kokybiška.
ir ilgamžiška. Vakaro šeimininkai pasakojo, kad šventei atidarymui ruoštasi iki 4 ryto. Atidarime apsilankę be abejo atkreipė dėmesį, kad visur jautėsi šilta ranka. Kiekvienas miegamojo baldų komplektų stendas, minkštų baldų ekspozicijos vietos, tarsi tikros gyvenamosios zonos. Šalia palikta knyga, jaukiai pritemdyta šviesa, padengtas stalas. Labai daug turim idėjų, labai daug žinom minčių, kaip ką padaryti ir iš tikrųjų tiesiog vat, čia šita vieta yra būtent ta vieta, kur mes galim realizuoti savo svajonę, savo mintis ir galim padaryti taip, kad būtų jauku ir žmogui iš karto, vat, jisai žinotų, kaip jisai nori, kad jo kambaryje stovėtų, tarkim, ar lova, ar minkštas, ar svetainė, stalas, kėdė. Tiesiog interjero detalė, jinai kiekvienas mūsų baldas, jisai kaip interjero detalė, jie padės prie kitos, prie spintos, jinai bus kaip vat, būtent ten skirta ta detalė. Nuo 1 gruodžio dienų žiema su trenksmu pranešė apie save, na, o respublikinė žiniasklaida pradėjo pranešinėti apie pirmąsias ledo aukas. Štai Klaipėdos Vilniaus ligoninės lūšta nuo nukentėjusių, kuriems slidus kelias sukėlė problemų. Mūsų krašte kol kas nedaug, bet taip pat jau pradėti skaičiuoti žiemos traumas patyrę pacientai. Na, atveju turbūt tiksliai aš jums nepasakysiu dabar, bet yra, nes su pirmoju sniegu tikrai buvo tuo atveju. Sakyti, ačiū Dievui, kad nebuvo rimtų, ilgųjų kaulų, kojus, šitą turėjome meni šlaunikaulių, blauzdikaulių lūžimų būtent paslydus neužfiksuota. Dažniausiai pasitaikanti trauma ir šitą stipinkaulio lūžimas yra dilbio kaulas, stipinkaulis lūžimas tipiniai vietai. Kada žmogus griūna, remiasi refleksiškai ranka ir lūžta greta riešo sąnario. Tai va šitų yra tikrai nemažai. Ir jų visur būna, visose ligoninėse, tik pirmus kitus pirmam sniegui būna labai daug. Kreipiasi, tas iš karto eilutė susidaro. Paskui sakoma, žmonės jau apsipranta prie sniego ir jau retėjo tokio atveju. Taip, paskui apsipranta. Na, vyresnio amžiaus žmonės, jie kaip nekeista, neiškartintos traumos būna dažniausiai keletos dienų, savaitės bėgi, nes matyt, žmonės kenčia, stengiasi daug nevaikščioti, paskui vis dėlto įsidrasina ir tada griūna, bet trupučiuką uždėlstas tas tarpas būna. Atrodo, kad išeities nuo žalojančių kritimų nėra, tiesiog turime eiti atsargiai, neskubėti. Tačiau gydytojas visgi žino, kaip palengvinti savo gyvenimą ir mėgautis gražią žiemą. Na, yra avalinė speciali, yra priedai prie avalinės, reiškia, dedasi ant avalinės pado, yra tok, kaip mašino būna grandinės ant padangų, taip žmonėm būna grandinės, būna panašos tokie įtvarėliai su dygliukais. Jeigu vyresnio amžiaus žmogus netgi būna antgaliai ant lazdelės, adatėlės specialios, kad remiantis nepasleistų. Tai va, čia tokios tikrai efektyvios priemonės. Šį kartą savaitės aktualijų tiek. Kitą laidą matysite jau kitą penktadienį, įprastu jums laiku, 18 val. Iki malonaus.